Nebe.com. Platus žaidimų pasirinkimas, pigiomis kainomis. Taipogi, jeigu kažką pirksite, naudokite kodą FUKSERIS, gaukite 3% nuolaidą. Taipogi, prisijungę su mano nuoroda prašyme, galėsite gauti 1 eurą. Tad registruokitės dabar. Sveiki. Čia FUKSERIS. Šiandien man parodysiu savo ištrauką į streamą, kuris vyko šeštadienį. Mes su Budriu Ipeksu buvome Marshmallow koncerte. Tikriausiai jūs tai žinote jau, bet štai yra ištrauka tiem, kas nematė. Bet norėjau to paminti, kad naudotumėt kodą GayFUKSERIS item shop'e. Kas man naudos, siųskite į Instagramą @fukseris ir aš jos kelsiu ant ekrano kaip ir šios kitus žmonės. Rašykite komentarus savo nuomonę apie šį eventą ir smagaus jums žiūrėjimo. Čia vyksta! O tai jeigu... A jau prasideda? Jo, ateikit. Kiam sekundžių. O dabar tai šoksim. O tai jeigu jo tikrus kūrinis leis, tai mes fucking copyrightą gaudim. Davai. Bamba. Kur tu esi Budri, ant dešinio tu? Aš čia treinu. Bam, bam, baram. Čia vėl bus žinai kosmumas. Davai. Aš jau prie pulto. Ai, čia net neina žudytis, a, tai lėvai. Tai gerai. Bet tai kai visi lagina. Pala, kur jūs esat, žiūrėkit. Aš ant dešinio, aš ant dešinio. Ateik, aš čia beskiriu, kur tikras Marshmallow. Aš čia bildinu su pižama, fuksirėk. Kur? Va, su pižama šokinėjai, bildinu, va. Nerodo man, kad bildinu. Kaip tu matai kažką čia dar? Oi, prasideda vyrai. Oi, tu makai lagina. Čia visi lagina. Dupmų padavė. Copyrighted. Holy moly. O davai kažką paspreinam ant žemės. Žiūrėkit, tunelį nuspreinu. Davai. Marshmallow. O jisai atėjo. Eiku. Aš tavo fanas. Ai, aš fanas tavo. Davai. Daug pinigų. Kaip jis taip aukštai išsilipo? Let's go. Wow. Wow. Ai, čia kaip atrodo. Nu, nice. Eik, aš net neinau, salip. Tie mėškiukai, ypač kietai atrodo tos hologramo šone. Kuris mat, ką? Kai nice. I don't see enough movement, kai ninja. Aš negali greifin, man nepatinka. What the fuck? Jie pomidorai čia gerba. O, čia fejerverkai. O, nice. O, kai sik. Bet jie pomidorais apmėtyt. Ai, nedame to, čia yra nematoma siena, what the fuck. Šitas geras. Galėjo naują kokį gabalą įdėtą, ne senoje. Agat. Bet šitas ir geras. Nu, čia tipo gabalas, dėl kurio mes jį visi žinom. Man lagina, eik tu šik. Tik čia... Man taip patinka, aš skraidau virš žmonių. What the fuck? Ei! Oh my god. Kai nice. Čia gal best eventas, Elė, nepamalus. Žiūrėkit, koks mečkiukas šoka. Kur? Ai. Nice, telikė. Storas kaip tu. Jie buvai. Aš nežinau, čia reikia. Konė, Bonorait, Bonorait. Mažiau šone, kur... Baigis. O, nesibaigi. Dabar bus man atrodo kažkas labai gero. Dabar... Boo, you suck. Yeah, let's go. Gal reikėjo muziką prisigirsim prieš filmuojant, yeah. Girdėsis. Davai, favorite team'o. O, default dance'ą pasiruoškit, vyrai. Davai. Default dance, pasiruoškit. Default. 3, 2, 1. Va, andropa. Ko? Nieks nešoks su default. Aš šokau su default. Aš nematau tavęs nevykėlė. Kaž per šį dropas. O, žiūrėkit, mes pasies kamuolį gal išmest. Kokį kamuolį? Ne, atšoka. Matau. Marshmallow į galvą tiesi. O, žiūrėkit, džempas koks tai. O, kai nais. O, gravity mažas. Pirmoji eilė stovi, kaip fucking vipas. O čia kai baigsis, mes galėsim daužytis iš pikeks iš karto? Na, žinau, būtų. Būtų neįdomu. Ai, tu tie mėškiukai, kai kietai juda. O, žiūrėkit, viršui didelis Marshmallow atsirado. Oh, what the hell. Su glideriu, žiūrėk. Nu, esi mautas. Ai, tu kai kietai atrodo. Man Monikas įsijungė.
Mane tai tiesiog visus šį kelią irštų tiesiog. Kai, nice. Oba. Oba. What the hell? Kiek čia maršamelų, ai, nesą. Daug maršamelų. Pala, mesi pomidorą, mesi pomidorą. Tie maršamelų snukiai ant skinų netgi, tipo, juda. Ne juda, bet... Kalvas keičia. What man įdomu, kiek jisai milijonų gaus už šitą dalyką. Nežinau. Žiūrėkit, kai mes turėtų galim paėti. Man atrodo, kad jis nieko negaus. Tipo... Žinai, ne. Man tai būtų smagu, kad tokiam žaidime mane rodytų, žinai, tipo... Ne, tai čiūj, bet vis tiek... Aš manau, kad jiem minimum duos vien tuos pinigus, kur skinai buvo nupirkti jo. Nes labai daug žmonių pirko. Aš nebegaliu šokčio, o? Manau, kelnis nečiviečia, what the fuck. Logiškai eik tu naš toks daunas, mes čia visi rytis stovim, mes galim legit iš toliau žiūrėti viskas. Tai aš iš toliau visą laiką žiūriu. Eik tu naš ten prie pat stovi, nieko nesimato. O, žiūrė, super. O, budriš tu? Robo, ne? O, suva. Čia tie anos įzono skinai, ne ten tie. Ja, su to vyko. Kai, na, jis eina savo. Davai, visi hype in the chat. Apėdam pomidoras. Davai, budri. Uuuu. Viršui. Mes dešiniai pusėje viršui, ja. Pataikam maršmelo snuki, man atrodo. O, šitą gerą. Summer čia, ne ta? Su Logico, kur buvo. Ai, nu. Jo, jo. Čia, tai gal patiko. Ne. Ta work. Oh, what the fuck? Tas fuck jam. Šitą pirkščią būčiau su daina. Kai, nice. Šitas plautas žiūrinės veikas. O, atrėmė, kills bad man. Budri, negreau. Dingo in-game garsas. A, jau nėra apie keksų. Tik čia, budri. Tik virš. Smadį. Karaoke, važiuojam. Spot feeling real good. Nu ką tu darai, durnius? Tas durnius pabėgo, nugriovė ir pabėgo. Versim su žaidimo bišim. Davai. Nu šokom. Ui. Budri. Šitas tikrai visas... Eventas žiūri kietas. Vienas toks iš kietiesnių eventų. Jo, nu jis žiūri. Čia video reikės pagreitinti 1%, nes tikrai gausim copyrightą. Čia tiek dainų įdės. Man tai pombo kažkaip ar gausia, ne? Čia jau bus naujas skinas meškiukų, pažiūrėk, čia fucking ultra lykas. Meškiukų, taigi meškiukų tai yra jau 3. Bet tėvo galaksį meškiukai tokį atrodo. Kur šia premautas? Ir kodėl mus numušė? Žiūrėj, šitą durinėlį tiesiog greuna viską. Degėdis. Pala. O, jau man atrodo, vėl kažkokį efektą duos man. Ar jis tai sakė, jis nori, ką mes flosintume? Neturi floso, einu savo. What the hell? Oh my god. Žiūrėj, ir maršmelus raido. Ai, nu. Tokia aukšti kelia. Žiūrėj, galime esi viršų. Išskleiskit gliderį. Pažiūrėkit, kai aukštai išmeta. O ne, žemyn leisti sveiką. Ei, kai nice. Žiauriai sveik, nepamalus. Ačiū, fuks, ir kad nemeluoji. Ir viskas. Aido, ne. Jie nori mūsų kanalą suvaryti į krizę, man atrodo. Nu, grinai. Visi užkleinus. O, nice. Nematau žodžių, reikia iš toliau. Tas low gravity toks skietas. Visi kartu dainuojam. Eik, šiuk. Per greitai. Oi, tu žiūrėk, kai atsirado šone. Nu. Marshmallow. Keep it mellow, aš nežinau kur tas emotas. O, timingas eina savo. Neturiu emotą. Neatsirakinai? Ne, man atrodo. Taigi visiems jį man atrodo davė.
O palašyk. Davai. O pikeksio nebespėsim, mes atrakinti jeigu vieną turim. Nežinau. Garsą tai jau taip pagarsinau. Op. O, jie lazerį iš dangaus. Kur? Ai, ne. Tai mane slamo prie jo šok. Labas, draugi. Lama. Kut, lama matai? Čia prie manis viršui. Vien skrato galvo ten. O, vaik, tu nekai išsidurina vienas. O, vaik, tu. Kai įsikai nuo savo. Gerai padirbėjo, ne? Taip. Taip. Mane blogai. Einu rašti kamuoliais pažaist. Po tas koncertas. I'm here to play. Sazai kompas ir psak. Aš nepamėluosiu, aš pasižiūrėjau į minimapą. Default, kurie paremėjo. Bet neįveikia man. Nu ką, kaip supratau viskas? Graži, refund. Neugi išėjus, trys. Kažkas bus. Oi, gei.